yra kažkas malonaus, tarsi šiltas laukų vėjas. Kažkas rūpestingai prisitaikantis prie kiekvieno kūno linkio. Švelnus jūsų odai, draugiškas jums ir aplinkai. Tai unikali Dormeo Memory medžiaga. Pajuskite jos jaukų apkabinimą patys. Dabar Memosan Rollup ančiužiniams taikoma 20, Asana kilimams 30, o Memosan pagalbėms 40% nuolaida. Ieškokite visose Dormeo prekybos vietose.